vakarienės, sakykim, taip, jeigu pilnai užkrauni, tenka visai dienai ir dar kitos dienos pusėje, nebent labai užsiversi. Vernia, nes antena su vietinė kalbė. Su pati trumpiausia, su pati mažiausia, visai mažiausiai, įsitekite prie, kaip pasakyti, prie krašto. Shadows and walk into the light. Yeah, it's gonna be blue skies for you and I. But my heart beats so as the storm carries on up high. And the clouds roll by.
biški trūksta malonumo, erdvės nėra. Gerai, pasižiūrėsim, galėsim dar į priekį viską pranešti, prastumti. Gerai, pasižiūrėsim, galėsim dar į priekį viską pranešti, prastumti. Kaip paprastą pravažiavimą padaryk, pažiūrėk. Užsineša mašiną, man tai labai arti iš tikrųjų.
tai pagal laiką nėra ko lygintis. Nes kadangi pas mane slidus ratai, tai... Oi, ne, žinok, važinėsi, tu labai supranti slidus, bet tau reikia su rankinį dirbti ir anksčiau užmest. Tu labai toli greit įsibėgėjai ir vėlai užmesti šikną ir dėl to nučiuoži labai toli. Nu jo, tik už kuliuką reikia jau sėki kuliuką ir daug mašmės. Anksčiau dar. Tai tiesi kuliuką pys. Thank you.
It's just another lie. It's just another lie. It's just another lie. Just another lie. It's just another lie.
the strobe hits you. Bet you're looking for something new. I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. That's it, Brian? Yes. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Hi. Bet I'm a trendsetter too. Bulletproof. It's written on my body, it's written on my body, oh, my body.
story. It's written on my body. It's written on my body. My body. My body. My body. Yeah. My body. My body. My body. My body. Yeah. It's written on my body. Kas kanale? Pasiūlyti irgi pamarkė, šičia. Kas pamarkė? Kas pamarkė? Nu, protarpis važiuoja, tai pašnipšė. Šnipštavojo čia naiko? Pas mane tai ne, švaru, aš svelsus nusistatęs, tai nepramušė. Pas mane irgi nepramuša. Gal pas mane pačiai mašinė kas ar trukdo? A
Aš ECB bandžiau žūktelt, gali būt, kad biški vatukų daug tai sureagavo. Pabandyk dar žūktelt, pažiūrėsiu, aš šnipšę. Vienas, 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 kas girdi?